Šimtai Mančesterio gyventojų pasiryžę valandas laukti eilėje, kad įsitatuiruotų miesto simbolį bitę. Akcija siekiama parodyti, kad Mančesteris po teroro atakos nepalūžo. Viena tatuiruotė kainuoja 50 svarų. Meistrai dirba nemokamai, o visi surinkti pinigai bus skirti per sprogimą nukentėjusiųjų artimiesiems. Norime surinkti pinigų aukoms. Nelaimė paveikė visus. Turiu studiją prekybos centre, kuris buvo evakuotas. Visi panikavo ir išsibėgiojo. Gerai, kad Mančesterio gyventojai susibūrė ir bando ką nors pakeisti. Akcijos iniciatoriai nori surinkti 57 tūkstančius eurų. Atrodo, kad rezultatai viršys lūkesčius. Sekmadienio popietė trūko vos dešimtadalio šios sumos. Kol miestas gedi aukų, britų kontražvalgyba pradėjo vidinį tyrimą. Aiškinsis, ar buvo imtasi visų reikiamų priemonių stebėti Mančesterio sprogdintoje Salmaną Abedi. Londonas pripažįsta, kad teroristų domėjosi prieš išpolį, o žvalgybos agentūros net 3 kartus buvo įspėtos apie Abedi radikalias pažiūras. Gauname daugybę informacijos apie tai, kas įvyko ir kaip tai galėjo atsitikti. Manau teisinga, kad žvalgyba bando atskirti faktus. Neturėtume daryti skubotų išvadų. Tuo tarpu policija tęsė reidus ir kratas, aiškindamasi, su kuo bendradarbiavo sprogdintojas. Visoje Britanijoje apklausta 16 įtariamųjų, 14 iš jų vis dar suimti, o tarp jų ir sprogdintojo brolis. Atsakomybę už praėjusią savaitę įvykdytą ataką prisiėmė Islamo valstybė. Tai vienas kruviniausių išpolių Jungtinės karalystės istorijoje. Reporteris Sigitas Kazlauskas.